Šiandieną aš, viešpats Meitrėja, vėl būsiu su jumis. Ir mano tikslas yra labai konkretus. Noriu pagilinti suvokimą savęs ir aplinkos. Tiesiog jūsų sąmonės kanale išgryninti tą pajautimą, kas esat, kodėl, ko turėtumėt siekti. Atsakyti, kas esate, tai tikrai nėra paprasta. Nes šiandieną pasakyčiau vienu būdu, kas esat. Bet kitame jūsų sąmonės suvokimo lygmeny jau būtų visiškai kita kalba apie tai, kas esate. Todėl galiu pasakyti, kad jūs nuolat keisitės. Suprantama, kiekvienas žmogus keičiasi, bet jūs keisitės truputėlį subtiliau ir giliau, nes jums vis atsilaisvins vidinis pajautimas, vidinis žinojimas. Taip jumyse įsiskleis tas vidinis pasaulis, kuris yra toks pat egzistuojantis ir tvirtas, kaip jūsų išorinis pasaulis. Vidinis pasaulis tarsi atveria jums galimybę suvokti platųjį kosmosą. Jūs galite save pamatyti truputį iš kitų pozicijų, iš savęs suderinamumo su visa visata. Ne vien tik žvelgti į save kaip į žmogų gyvenantį buityje, bet kaip į žmogų, kuris atėjo iš visatos ir turi siekių, kurie yra svarbus didžiajai visatai. Žmogui net nėra lengva pažvelgti save ne vien tik iš kūrėjų pozicijų, bet iš tos galingos absoliutų sąmonės pozicijos. Žmogus iki šiol buvo labiau linkęs mąstyti nuosaikiai, pagal tam tikrus lygius. Žemiškoji sąmonė, aukštesnioji, aukščiausioji, angelai, archangelai, elohimai. Viskas buvo labai nuoseklu. Bet tai yra tam tikro plano suvokimas. Kitame suvokime atsiskleidžia kiti kriterijai. Ir tada galima suvokti, koks didžiulis aplink jūs esantis pasaulis. Ir kaip jis yra kuriamas. Galbūt jums mintyse kyla paprasta tokia idėja, kad viskas sukurta kūrėjo. Ta idėja kaip ir teisinga, tik ne visuomet gal teisingai išaiškinama. Kūrėjas viską kuria per jūs.
tiek per žmones, tiek per jo sukurtus angelus, archangelus, tiek per Elohimus. Jis kuria būtent per kitas jo sukurtas sąmonės. Todėl kosmose yra be galo daug išminties būtybių, kurios vienaip ar kitaip kuria pasaulius, kuria santykius, kuria materiją ir nemateriją. Viskas yra atliekama tam tikrų sąmonės vienetų, o ne konkrečiai tik vienu kūrėju. Mes visi sueinam tik į kūrėją, bet kūrime mes visi. Ir jeigu jūs šiandieną kūrite gyvenimą žemėje, tai jūsų subtilesnioji dalis kuria kitam lygmenį. Ir jis save patiria per tam tikrus materialius taškus, tiek žemėje, tiek kitose planetose, ar net kitose visatose. Ir tai jūs esate jūs, jūsų aukštesnioji sąmonė. Todėl vėl klausiant, kas jūs esate, negalime kalbėti vien tik apie jūs esančius čia žemėje. Tenka kalbėti apie tai, kad jūs esate nuostabi kosminė būtybė, suvokianti daugybę sąmonės lygių. Ir tuose sąmonės lygiuose vienu metu gebantis gyventi skirtingus savo gyvenimus. Taip kaip ir dabar, jūs gyvenat savo žemišką gyvenimą, o jūsų siela yra savarankiška ir kartu ji gali gyventi savo sielos plane, nors esat apjungti į vieną ir ši siela pasireiškia čia žemėje. Bet ji tuo pačiu gyvena savo sąmonės lygmenyje. Tai gali būti painu, bet tai yra laikina, kol ateis aiškus ir tikslus suvokimas. Koks yra tas pasaulis. Ir matot, kai jūs žiūrite į pasaulį iš savo žemiškų pozicijų, jūs galite įvertinti tai, ką matot aplink. Ir labai sunku yra įvertinti visumą. Tai galima padaryti, pakėlus savo sąmonės lygį į aukštesnį lygmenį ir iš ten pažvelgus. Šiandieną aš jums sukuriu vaizdinius, kaip gali būti, bet į tuos aukštesnius lygmenis jūs patys turėsite įeiti. Tiek su savo pastangom išlaikyti vidinę ramybę, harmoniją ir susitelkimą, tiek ir su gaunamom žiniom, žinant, kaip tai daryti ir ko reikia siekti. Juk ir mokslininkai pirmiausia iškelia hipotezę ir paskui mėgina įrodyti tą hipotezę. Ir jūs iškelkit idėją, kad norit pakelti savo sąmonę aukštesnį lygmenį. O tada ir dirbkite su tuo. Ir jums taps aiškiau suprasti, kodėl jūs iš tikrųjų esate žemėje ir ką jūs iš tikrųjų turėtumėte nuveikti toje žemėje. Žmogus šiandieną labai iššvaisto savo laiką, labai išsiblaško. Jeigu žiūrėtumėt žemiškų pozicijų, tai yra reikalinga, tai yra kasdieniai jūsų atliekami veiksmai. Bet pažvelgus iš aukštesnių pozicijų, matosi, kad didžioji dalis tų veiksmų visiškai betiksliai, neturintis prasmės. Ir kaip labai visiškai neturi prasmės kai kurios jūsų baimės, nerimai, pergyvenimai, skubėjimai.
jeigu jūs atsiveriat aukštesniai sąmoniai, pradedat suvokti, kad įvykiai, kai kurie vis tiek įvyks, nežiūrint į tai, ar jūs stengsitės ar nesistengsit. Ir nesvarbu, ar tai jūs vertina teisingai, gerai ar negerai. Būna ne tik, kad yra likimo taškai ar karminiai taškai, kuriuos reikia atidirbti, bet tai yra matricai nuplanuotas veiksmas, kurio pasakoje pokyčiai vyksta visoje matricoje. Todėl jūs negalite nuspėti, kodėl būtent tai atsitiko čia ir dabar šią akimirką, ir ką tai gali reikšti. Tik pažvelgus iš šono ir iš aiškesnio suvokimo galima suprasti, kad paprastas įvykis vis tik yra labai svarbus visoje aplinkoje. Ir jeigu dar atidžiau pažiūrėjus, pastebėtumėt, kad viskas buvo aiškiai suplanuota, kad ir koks tai asmeninis jūsų įvykis būtų, viskas ir suplanuota. Žinoma, šiuo atveju jums vėl kiltų klausimas dėl jūsų laisvos valios, jūsų valia kurti, jūsų valia panaudoti turimas žinias taip, kaip norima. Ir tą tašką, kuris yra numatytas matricų, jūsų valia įgyvendinti taip, kad išeitų kuo daugiausiai naudos visai aplinkai. Galbūt nėra lengva šiandieną šioje sesijoje, bet juk jūs esate tos, kurios analizuojat, svarstot ir siekit žinių. O tos žinios turi pakeisti įprotį mąstyti tam tikromis tiesomis įprasta vaga. Nes jums reikia išsilaisvinti iš tam tikrų tiesų. Nesvarbu, kad jos šiai dienai yra teisingos ir tikslios, bet jūs turite visada turėti galimybę priimti kitą tiesą, kitokią idėją, iš kito šono tą idėją priimti. Jūs negalite laikytis kategoriškumo, nei vienu klausimu. Visados įmanoma bet kokį įvykį, bet kokią tiesą apibūdinti kitaip. Ir todėl jūs turite būti mąstyme lankstus, tolerantiški ir gebantis įvaldyti savo jausmus, nepasitenkinimą, baimę, nusivylimą, kaltę. Kai atsiveria aukštesnioji sąmonė, ypatingai daug dalykų pasirodo, ką jūs darėte, kodėl darėte. Ir jums gali kai kada pasidaryti nejauku. Bet jūs buvote ir esate kol kas dar tose vibracijose, kur nebuvo aiškumo ir jūs elgitės taip, kaip tą akimirką atrodė teisinga. Todėl nieko negalima, net savęs nei kaltinti, nei smerkti. Bet negalima savo ir nuolaidžiauti. Jeigu suvokėt, kad kažką reikia keisti, vadinasi reikia. Žemė yra meilės planeta. Jie globoja pakylėti valdovai. Nes jie suvokė, kas yra meilė. Bet visata yra kupina pačių įvairiausių dalykų. Ir negali įvertinti, kas tai, ar gerai, ar negerai. Tai yra tiesiog yra. Ir jūs turite žinoti,
kad ta visata kupina pačių įvairiausių tiesų, pačių įvairiausių formų, pačių įvairiausių santykių, pačių įvairiausių prasmių. Ir ne visados yra taip globojamas žmogus ir mylimas. Teisingiau, taip globojama kosminė būtybė ir mylima, kaip kitose erdvėse. Nes kitose erdvėse tu tampi savarankišku atsakingų kūrėjų. Ir jeigu jums reikia meilės, jūs ją turite savy ir susikurti. Kaip tai galite pritaikyti čia ir dabar? Jeigu jums viduje kyla gailestis savo, nuovargis, tai susikurkit kitą jausmą. Užsipildykit save patys. Nereikalaukit to iš kitų žmonių. Tai žinokit, yra silpnumo požymis. Jūs esat kūrėjai. Jūs turite galimybę pasirinkti, kaip jaustis, ką mąstyti, kaip save valdyti. Ir kai jūsų sąmonė truputėlį pasikilės, nebus labai sudėtinga savęs valdyti. Ta emocija, kaip emocija pati, bus truputėlį ramesnė, netokia stipri ir aktyvi. Ir jums bus aiškiau, ką ir kaip reikia daryti. Kai vibracija sužemėja, jūs perinat į žemesnį sąmonės lygmenį, į jausmų arba kitaip sielos lygmenį. Ir tada ta emocija nebeleidžia žiūrėti į situaciją iš šono. Jūs joje dalyvaujat. O kai iš šono nebegali pažiūrėti, nebegali suprasti, ką turi padaryti. Tada geriau nieko nedaryti, o pasistenk nurimti, užsiimti paprastą veiklą, kad įsiblaškyt ir tada pažvelgti iš šono ir pagalvoti, ką aš renkuosi, kokie jausmai manyje turi gyventi šią akimirką. Sąmoningo žmogaus neturi valdyti kolektyviniai srautai. Juos galima pasitelkti, norint iškelti savo sąmonę, bet jie valdyti neturi jūsų. Neturi jūsų įtakoti kitų žmonių mintis ir jausmai. Suprantu, tai yra labai aukšti reikalavimai, bet juos visiems reikia išdėstyti, kad jūs bent jau žinotumėt, ko turite siekti. Ir jeigu jūs vis tik nesugebėt susivaldyti savo viduje esančių jausmų dėl kitų žmonių poelgių, vadinasi, dar esate silpni, dar turite ką veikti su savimi. Analizuokit, pagalvokit, raskit būdą savo, patį geriausią ir veiksmingiausią. Kiekvienas žmogus gali rasti savo variantą, kaip savo padėti. Bet prisimenant ir žvelgiant į save iš aukščiausiojo taško, prisiminkit, jūs esate kūrėjai. Jūs turite tą dalį galios kurti savo minčių jausmų pasaulį. Veiksmai, žemiški siekiai, kai kada priklauso nuo kitų žmonių. Čia reikia rasti bendrumą. Bet kas yra jūsų viduj, priklauso tik nuo jūsų pačių. Ir reikia didžiuotis tuom, kad esate toje didžiulėje sąmonių grandinėje tie, kurie galite kurti. Iš tikrųjų visatoje yra daugybė būtybių, kurios negali kurti, kurios gali tik patirti, tik išjausti, tik išgyventi tai, kas yra, bet pakeisti negali.
o jūs galite. Naudokitės tą teisę ir tą galimybę. Ir jūs pajusite, kaip įdomu toje beribėje kosmoso erdvėje, kurioje ne tik žvaigždynai, ne tik šviesuliai, o daugybė sąmonių, daugybė kosminių būtybių, išminties ir meilės ir daugybė visai kitokių kosminių būtybių, kurios vienaip ar kitaip su jumis susietos. Tad būkit pasveikintos, įeinančios į tas kosminės platybės ir turėkite jėgos eiti to savęs pažinimo keliu. Nes pats įdomumas ir pats didžiausias kiekis informacijos yra jumise, ne kažkur kitur, o jūsų vidinėme pasaulyje. Su meile, Maitreja.